Virš ugnies mušo. Virš ugnies mušo. Tai žemiau. Ai, tu neišlaikysiu. Opa. Sužeidėjau. Na, aš laimėjau. Daugiau. Na, gerai. Ačiū, kas sugnės. Tai kaip čia tu laikai? Kad tie metai būtų poringi. Nori masą mušti. O, labai sotus, labai skalsus. Kas dar sielą? Salgiai karpsų, tai ir liks. Ne. Nori susimušti su sielu. O dabar jau eikit muškit toliau visi, kas nori. Nu, kas kali, kad sielas? Nu, pas mane. Nu, Ismailas. Einam prie ugnies, kad matytume, kad neapgautum. Čia Ismailą gali susidaužti. Kodėl, biškai, reikia tai paimti? O, kas pasidaugauja